Geras sekmanį, mėly bičiuliai, sveiki prisijungę prie dar vienos net trijų skirtingų portalų transliacijos, Delfi TV, taip pat... Šuvis iš toli ir pirmieji šių rungtynių taškai priklauso svečių ekipai. Gražus klaidinantis judesiai, dabar jau reikia atakuoti, sukurta gera, tinkama proga metimui. Ir perimtas kamuolys Vytenis Čižauskas. Latvijoje nelabai žibėjo, čia labai geras perdavimas, dar geresnis įkirtimas. Kaširovui siunčiamas kamuolys, Valeika bando su juos stumdytis, Kaširovas minkšti judesiai, minkštas riešas ir dar du taškai šeimininkų krepšyje. Neigė visiškai mano žodžius, greitas polėmas ir iš viršaus. Kol kas gražiausias mačo momentas. Labai sunkus. Sunkus, bet taiklus Martino Linkevičiaus metimas. Čižauskas, reikia mesti, reikia pataikyti, tą ir daro. Daimas Čižauskas, kuba į priekį, viskas gražu, dar gražesnis stogas. Lenkevičius ir toliau tęsia savo sėkmingą pasirodymą. Kulvietis šokdina oponentą, atmeta kolegai, čia jau gera proga, trys taškai. Prienai puikiai žaidžia antrąjį kėlinuką, susikaupė šeimininkų komandą, laimi tą kėlinį. 24-13 ir jau pabėgė nuo oponentų, Kaširovas gauna stogą iš Valeikos, Valeika tikrai gali kilti aukštai iš vidurio. Jau šiek tiek apčiopiamesnė 7 taškų persvara po pirmųjų 20 minučių. Taigi dabar šiuose rungtynėse Prienų ekipa ir 2 taškių ir 3 taškių pataikymas 50 su trupučiu. Taškas beskiria komandas, atrodo prieš akimirką buvo 10. Linkevičius, pick and rollas, Kulvietis, nėra pražangos, bet yra taškai. Taškai. Kamuolys krepšyje. Kupšas. Lutkevičius. Trys taškai. Perimti kamuolį. Dar kartą bando. Prieniškiai Lutkevičius. Kauna atgalinį stogą. Vėl Lutkevičius. Kairė ranka. Puskablį pataiko. Labai gražu. Delninkaičio kabinas įvaržojo, oi, koks nuo kranto iki kranto, Tomas Delninkaitės kupinas energijos. 25 jį laimėjo Virginijaus Šeškaus komanda ir sveikinimai su antraja sezono pergalė. Vytautas išlieka tarp sezono pradžios lyderių.